Sveiki, brangieji. Šiandien kalbėsim apie mūsų pašaukimą būti palaimintais. Dievas mus išsirinko, kad galėtų parodyti savo visus turtus gailestingumo, malonės turtus, kuriuos yra paruošęs mums Kristui Jėzui. Ir mes įtikėję Kristų kaip savo viešpačiu, kaip Dievo sūnumi, mes esam Abraomo palikuonis. Mes įėjom į sandorą, ką praeitą kartą pamokslavau, kad mes esam Abraomo sandoros dalyviai ir esam paveldėję Abraomo palaiminimą. Turime amžiną sandorą Kristuje Jėzuje. Tai reiškia, kad Dievas tau ir man yra paruošęs palankumą visiems amžiams. Dievas Kristuje Jėzuje dovanojo mums savo teisumą. Jėzus tapo nuodėme už mus, kad mes jame taptume Dievo teisumu. Ir suvokti Dievo malonę, manau, yra vienas gal svarbiausių dalykų dvasiniam gyvenime. Nes kai mes suvokiam, kad Dievas yra be galo maloningas ir geras, ir kad Jis išsirinko mus ne dėl mūsų elgesio, ir kad Jis žiūri mus ir mes Jam patinkam ne todėl, kad esam labai faini arba kad kažkaip įvykdėm Jo įstatymus ir esam moralūs ir geri. Bet dėl to, kad Jis tiesiog mūsų kūrė ir brangina kaip savo nuosavybę. Ir Kristuje Jėzuje mums dovanojo teisumą. Kai šitas suvokimas ateina į mūsų galvą, mes visą, ką darom Dievui, darom tada jau iš meilės, iš dėkingumo, o ne tam, kad užsitarnautume Jo palankumą. Ir aš manau, kad kai šventoji dvasia mums leidžia suvokti, jog iš Jėzaus Kristaus mes gaunam malonę po malonės, iš Jo pilnatvės mes gaunam malonę po malonės, mes galim lengvai tada pasiduoti ir leisti Dievui būti mūsų gyvenimo režisieriumi. Nes Lietuvoje yra įprasta sakyti, būk savo gyvenimo kalvis. Kaip pasiklosi, taip išmiegosi. Tas mainų tokia sistema, kurioje mes užaugam, kad mes gaunam tai, ką mes pasėjom, yra viena dalis mūsų gyvenimo. Bet žvelgiant į šventąjį raštą, galim matyti, kad Dievas veikia visose aplinkybėse, kad Dievas veikia savo tauto ir Dievas yra tas pagrindinis režisierius. Šiandien noriu su jumis peržvelgti Juozapo istoriją, bent dalį jos. Jis yra Abraomo palikuonis, jis yra tos sandoros dalyvis. Kai Dievas pradžios knygos 15 skyriuje mes skaitom, kad Dievas sudarė sandorą su Abraomu ir davė pažadą, kad duos jam palikuonį. Ir kad vėliau tie palikuonys jie atsidurs tremtyje, kad jie bus svetimam krašte, kad jie bus spaudžiami 400 metų, jau buvo išpranašauta apie tą laiką, kada Juozapas gyvens. Taigi Abraomui gimė Izaokas, Izaokui gimė Jokūbas, Jokūbui gimė Juozapas, vienas iš 12 Jokūbo vaikų. Ir Jokūbas labai mylėjo Juozapą. Juozapas yra Kristaus prototipas, arba tas pirmasis toks provaizdis, koks Kristus ateis, koks jis bus. Ir Juozapo istorija, jinai yra iš tiesų įspūdinga. Raginu tave paskaityti pradžios knygą dar kartą, nuo 37 skyriaus iki pabaigos, iki 50 skyriaus yra Juozapo istorija. Aš šiandien tik paskaitysiu tą vėlesnėje dalį, bet labai trumpai Juozapas, kuris buvo tėvo mylimas, dėl tos didelės tėvo meilės ir šališkumo buvo brolių nekenčiamas. Ir dėl to broliai jį atidavė į vergystę, jį išdavė jį, jį primušė, norėjo iš tiesų užmušti, bet galiausiai pardavė. Juozapas atsidūrė vergo pozicijoje, galiausiai vėl nekaltai yra apkaltintas ir iš Potifaro namų, kuriuose tarnavo, atsidūrė kalėjime ir 13 metų, ne dėl savo kaltės, dėl to, kad laikėsi teisumo, buvo nekaltas, atsidūrė kalėjime 13 metų, jis kenčia. Bet Dievas visą laiką buvo su juo. Ką mes matom, kai skaitom šventą raštą, mes matom, kad Dievas savo palankumą rodė Juozapui
per visas vatas išmėginimo akimirkas, per visus sunkumus, kaip broliai nekinti. Juozapas galėjo pasipiktinti, galėjo kartėlis atsirasti jo širdį, bet jis buvo ištikimas ir Dievas buvo su juo ir jį laimino. Vėliausiai Juozapas atsiduria tokio išaukštintai pozicijoje, kad tas pažadas, kurį Dievas jam pradžioje davė per sapnus, kažkada Juozapas susapnavo, kad jo broliai visi nusilenks prieš jį. Jis sapnavo po to, kad ir saulė, ir mėnulis, ir 11 žvaigždžių visos nusilenkė jam. Ir dėl to broliai jo nekentė. Bet Dievas taip jį išaukština, kad Juozapas atsiduria faraono rūmuose ir faraonas paskiria jį valdyti viso Egipto žemėje. Tai yra įspūdinga istorija, kad Juozapas iš vergo tampa antras po faraono. Ir galiausiai tie broliai, kurie jį išdavė, kurie nekentė jo, ateina patys į Egiptą pirkti grūdų. Ir Juozapas juos pamato, juos atpažįsta. Ir padaro tokią schemą, žodžiu, kad jie taptų kalti, paverčia juos tarsi vagimis. Bet jo tikslas yra, kad jo visa šeima ir tėvas visi ateitų pas Juozapą. Ir ta akimirka, kai Juozapas vėl pamato savo po kelių metų, tenais pamato savo brolius, kurie ateina, atveda ir jo patį jauniausią brolį Benjaminą. Yra tokia scena, kur Juozapas nebesusivaldo. Jis turi visą galę keršyti savo broliams, bet jis supranta tą Dievo režisūrą, kad Dievas virš visko yra aukščiau. Ir štai ką Juozapas pasako, kai apsireiškia, kad jis nėra egiptietis, o yra jų brolis. 45 skyriuje Juozapas pasakyta, nebegalėjo susivaldyti ir sušuko esantiems su juo. Išeikite iš čia, egiptiečiams. Nieko nebuvo prie jo, kai Juozapas prisipažino savo broliams. Jis taip garsiai verkė, kad išgirdo egiptiečiai ir faraono namai. Juozapas tarė savo broliams. Aš esu Juozapas. Ar mano tėvas gyvas? Jo broliai išsigandė, negalėjo nė žodžio ištarti. Juozapas tarė savo broliams. Prieikite prie manęs. Jiems priejus, jis kalbėjo. Aš esu Juozapas, jūsų brolis, kurį pardavėte į Egiptą. Nesisielokite ir nebijokite, kad mane pardavėte. Jūsų gyvybę išlaikyti Dievas mane siuntė pirmą jūsų. Paklausykim, ką Juozapas sako. Kokia, pabandykim įlysti jo galvą, jo širdį. Jis iškenčia vergystę, pažeminimus. Jis turbūt labai gerai dar atsimena savo brolių veidus, kai jie jį daužė, kai jį pardavė, kai įmetė į duobę. Galiausiai, kai atiduoda į vergystę, tiesiog parduoda už 20 sidabrinių. 13 metų praleistų kalėjime. Ir štai jisai mato tos brolius, jis galėtų kerštauti, mes matom, kad jo prote, tas saugiklis, kuris apsaugo jo širdį nuo kartėlio, nuo keršto, nuo įsižeidimų, buvo būtent tas paveikslas, kad Dievas yra režisierius ir jis viską tvarko. Ir Juozapas čia guodžia savo brolius sakydamas, nesisielokite ir nebijokite, kad mane pardavėte. Jūsų gyvybę išlaikyti Dievas mane siuntė pirmą jūsų. Visas kentėjimas, Juozapas sako, kurį aš patyriau, buvo didysis Dievo planas. Dievas buvo tas režisierius, kuris taip sutvarkė viską, kad nusiųstų mane pirmą jūsų gyvybę išgelbėti. Aš esu čia tam, kad jum patarnaučiau. Ir jis tęsia toliau, tik 2 metai, kai badas žemėje, jis dar tęsis 5 metus, kuriais nebus nei ariama, nei pjaunama. Dievas atsiuntė mane pirma jūsų, kad išsaugotų jūsų palikuonis ir išgelbėtų jūsų gyvybės dideliu išgelbėjimu. Taigi ne jūs mane čia atsiuntėte, bet Dievas. Pažiūrėk, kas vyksta jo prote, jo širdy.
Visame tame laike Juozapas sako, Dieve, tu davei man sapną, tu turi man planą, aš nesuprantu turbūt to plano, kodėl aš turiu būti vergystėje, kodėl turiu pakęsti brolių neapykantą, bet tu esi režisierius. Ir sako, ne jūs mane čia siuntėt, bet Dievas. Ir toliau žiūrėkit, jis sako, jis, Dievas, mane padarė tėvų faraonui, visų jo namų tvarkytojų ir Egipto šalies valdytojų. Skubiai keliaukit pas mano tėvą ir sakykit jam, taip sako Juozapas, Dievas mane padarė viso Egipto viešpačiu, atvyk pas mane negaišk, gyvensi Gošeno krašte ir būsi arti manęs tu, tavo sūnus ir vaikaičiai, tavo avis, galvi ir visa, kas tau priklauso. Aš tave viskuo aprūpinsiu dar 5 bado metus, kad tu neskurstum su savo šeima. Jūs ir mano brolis Benjaminas mato, kad aš jums kalbu. Praneškite mano tėvui apie visą mano garbę Egipte ir apie visą, ką matote, ir skubiai atgabenkite čia mano tėvą. Tada jis puolė savo broliui Benjaminui ant kaklo ir abu verkė. Jis bučiavo visus savo brolius verkdamas. Po to jo broliai kalbėjosi su juo. Jokios nuoskaudos, jokio pasipiktinimo. Toks gražus paveikslas brolio, kuris atkentėjo, kuris patyrė pažeminimus, bet supranta, kad Dievas yra tas režisierius. Pagalvok apie savo gyvenimo situacijas. Ar yra kažkokių pažeminimų tavo gyvenime buvę, kurios tu galvoji, kodėl taip atsitiko? Kodėl tas ir anas įvyko? Gal tu šiandien esi dobėjai? Gal tu šiandien esi kažkokioj tai traumuotoj tokioj pozicijoj, tokioj sudėtingoj vergystės pozicijoj? Gal šiandien tu išgyveni išbandymus kažkieno neapykantą dėl to, kad gal tau sekas ir kažkas nori tau keršyti, nes piktumo aplinkui pilna. Kad tau širdis neužkietėtų, kad tu nepasipiktintum ir negalvotum, kodėl taip yra. Turi išmokti, pamatyti, ką matė Juozapas. Juozapas matė, kad visame tame Dievas yra virš visų, virš visko, virš visų žmonių režisierius. Ir čia krikščioniško gyvenimo, tokia dvasinio gyvenimo paslaptis, kad niekas negali įvykti tavo gyvenime, kam Dievas nesuteiks leidimų. Jobo istorija tą patį iliustruoja. Jėzus sakė, kodėl jūs mažatikė jaudinatės, rūpinatės kažkokiais dalykais. Jūsų tėvas danguje, pasirūpins jumis, ieškokit jo karalystės visų pirma. Net plaukas nuo tavo galvos negali nukristi be jo žinios. Dievas prižiūri žvirblius, tavo gyvybė yra brangesnė už žvirblio gyvybė. Jėzus kalba apie tai, kad visa, kas vyksta šitam gyvenime, yra Dievo prižiūrima. Ir kartais Lietuvoje man patinka toks dalykas, kad lietuviai man tenka girdėti dažnai, stebi ženklus ir sako, ne šiaip sau tai įvyko. Yra dažnai toks suvokimas žmonėse, tokia tarsi Dievo baime, kartais prietaringumas, kad visa, kas įvyksta, turi priežastį ir kad yra kažkoks antgamtinis, toks metafizinis veiksmas, kuris tiesiog nėra gal natūrali žmogaus elgesio pasekmė. Ir iš tos vietos gal tai yra gražus toks pradinis taškas pajudėti link to, kad iš tiesų yra Dievas, kuris viską režisuoja ir viską sutvarko. Ir visa istorija, visi įvykiai, karai, Dievui yra žinomi, pandemija, kas įvyksta, situacijos, išdavystės, kažkokie skausmai tavo gyvenime, jie neįvyksta šiaip sau. Ir tapti palaiminimu tu gali tik suvokdamas, kad Dievas yra maloningas ir kad tu esi jo nuosavybė, kad jis neleis jokiai negandai priartėti prie tavęs, nebent ta neganda turi tave kažkaip pakelti ir išaukštinti. Nes yra tas elementas gyvenime, kai Dievas leidžia pažeminimus, kad tu galėtum būti išaukštintas.
Jėzus netgi sakė, kas save pažemins, tas bus išaukštintas. Tave žmona gali pažeminti. Ir tu gali kovoti, kautis su ja, įrodinėti savo tiesą. Bet jeigu tu išmoksi priimti pažeminimą, žinodamas, kad Dievas yra tavo išteisintojas, kad Dievo rankose tu esi saugus, aš esu saugus, tu tikrai būsi saugus, neleisi kartėliui užsimegsti širdį. Paulius laiškė romiečiams sako, nekerštaukit, broli, atiduokit viską į Dievo rankas. Tai tu gali tapti palaiminimu, nes pats esi palaimintas, tau daug atleista, man daug atleista. Ir aš neturiu tikros geros priežasties Dievo akivaizdai kažkam neatleisti ar kerštauti. Bet darydamas gerą tam, kuris daro blogą, raštas sako, mes suverčiam anglis ant jų galvos. Žinau, kas liūdna šitoje istorijoje, kad broliai, kurie išdavė Juozapą, jie ateina galiausiai pas Juozapą, gauna visus tos palaiminimus, gauna apsaugą, jie maitinasi gerai, jų vaikai gerai gyvena. Bet vėliau, kai Jokūbas tėvas miršta, jau ištaręs palaiminimus, jie visi išsigąsta ir jie galvoja, kas dabar bus. Ar 50 skyriaus, 15 eilutėje sako, Jokūbui mirus, Juozapo broliai bijojo ir kalbėjosi. Galbūt Juozapas pradės neapkęsti mūsų ir atkeršys mums už visas piktadarystės, kurias jam padarėm. Matai, meilė nėra baimės. Ten, kur yra baimė, ten nėra meilės. Nes meilė išveja baimę. Jie bijojo Juozapo ir galvojo, Juozapas gal čia sublefavo, gal šiaip buvo geras, bet jis prisimins mūsų nusikaltimus. Ir čia, kur Juozapas panašus į Jėzų, jis yra tas provaizdis, tas prototipas. Neatsimena tų nuodėmį. Ir štai kokį planą jie sugalvoja. Jie nusiuntė jam tokią žinę. Tavo tėvas prieš mirdamas. Man čia tokie liūdni žodžiai. Sako, tavo tėvas. Tas tavo tėvas yra ir jų tėvas. Galėjo sakyti mūsų tėvas, bet sako, tavo tėvas prieš mirdamas liepė mums, kad sakytume tau, atleis savo broliams jų nusikaltimą ir nuodėmę, nes jie piktai su tavimi pasielgė. Taigi dabar prašome atleis savo tėvo Dievo tarnų nusikaltimą. Juozapas verkė girdėdamas šiuos žodžius. Kodėl Juozapas verkė? Jis verkė ne dėl to, kad tokia priesaika davė tėvas, kad jis dabar negali atkeršyti. Juozapas verkė, nes jis matė savo brolių baimę. Matė jų nesupratimą. Matė, kokie jie, kaip jie masto žmogiškai toliau. Kaip jie masto taip įprastai. Ir galvoja, kad visa galia yra jo rankose dabar čia kerštauti. Dėl savo gyvybės bijodami. Jisai verkė dėl jų netikėjimo, nes jie taip ir nesuprato, kas čia vyksta, kad yra didysis režisierius, kuris viską suplanavo. Juozapas jiems atsakė, nebijokit, argi aš užimu Dievo vietą? Nebijokit, argi aš užimu Dievo vietą? Ir jis nusižemina taip, nors turi visą valdžią, jis turi tokią galę, kaip niekas kitas Egipte. Antras po faraono. Ir jis sako, nors jūs man norėjote blogo, Dievas tai pavertė į gerą, norėdamas įvykdyti, ką šiandien matote, išgelbėti daugybę žmonių. Todėl dabar nebijokite. Aš maitinsiu jūs ir jūsų vaikus. Taip jis guodė ir ramino juos. Jeigu mes mastom apie Dievą, kad Dievas yra toks nuolat norintis kerštauti kažkaip ar skaičiuojantis mūsų nuodėmes, mes iš tikrųjų jo nesuprantam, mes taip ir liksim tokioj baimėj, kad jis nenubaustų, kad jis kažkaip neatkeršytų mums. Bet jeigu suprasim tą malonę, jog Dievas išsirinko mus prieš pasaulio sukūrimą, kad jis yra daug geresnis, nei mes čia matom Juozapą, kad Dievas turi tą planą nuo pat pradžio, išgelbėt mus ne dėl mūsų gerų darbų, kad
Abraomo palaiminimas ateitų visiems pagonim, visi, kurie įtikės. Ir Paulius sako, ne tie, kurie pagal kūną Abraomo palikuonis yra, bet tie, kurie tikėjimu yra išteisinti, nes teisusis gyvens tikėjimu. Tai Pauliaus viena mėgstamiausių frazių, kai mes tik patikim, kad Dievas yra toks geras, kad patikim, kad Jėzus už mus kentėjo ir mirė, kai mes patikim tuo gerumu, tas tikėjimas, kad Dievas yra geras ir padaro mus teisius, taip mes ir esam išteisinti ir visada būsim išteisinti. Kai suprantam, kokia gili yra ta Dievo meilė, kad ji nesibaigia, tu negali Dievo nuvilti, aš negaliu jų nuvilti. Ir kai suprantam, jog Dievas yra tas režisierius, jis viską mato ir viską leido mūsų gyvenime, kai galime tas jo saugias rankas pasiduoti, iš tos malonės suvokimo, iš to gerumo ateina noras tapti dosniu palaiminimu kitiems. Čia ir yra raktas tavo gyvenime neįsileisti nei kartėlio, nei keršto, bet tiesiog suprasti, koks Dievas yra geras. Kad tu taptum palaiminimu, tavo gyvenimas taptų palaiminimu. Mūsų viešpats Jėzus Kristus. Jis yra tas, kuris iškentėjo už mus. Hebrajams 4 skyriuje, 15 eilutėje sako, juk mes turime ne tokį vyriausiai kunigą, kuris negalėtų atjausti mūsų silpnybių, bet, kaip ir mes, visaip gundyta, tačiau nenusidėjusi. Todėl drąsiai artinkimės prie malonės sosto, kad gautume gailestingumą ir rastume malonę pagalbai reikiamų metų. Jėzus Kristus, jis iškentė už mus. Jis buvo gundomas, jis žino, ką reiškia patirti neteisybę, ką reiškia patirti išdavystę. Jis nenusidėjo, bet jis išgyveno tuos skausmus. Mes išgyvenom ir nuodėmės skausmą, ir nuodėmės pasekmės skausmą. Kai mes netinkamai pasielgiam ir prarandam pagarbą, prarandam draugą, mes išgyvenom ir tas pasekmes. Ir raštas mus ragina, artinkimės prie jo malonės sosto, tos neužtarnauto palankumo vietos, kad patirtume gailestingumą. Tai reiškia, kad negautume tos bausmės, kurios nusipelnim, o gautumėm Dievo dovanas, kurių nenusipelnim. Toks yra malonės sostas, tokia yra ta gailestingumo vieta. Ir toks yra mūsų vyriausiasis kunigas Jėzus Kristus, kuris gali atjausti mūsų silpnybei. Šitas suvokimas, koks geras yra Dievas, perkeičia mūsų širdis ir suteikia mums jėgų nebenusidėti. Nėra kitos galios transformuoti, perkeisti mūsų širdis, kaip Dievo meilė ir jo malonė. Greičiausias būdas arba giliausias poveikis mums būti perkeistais, tai yra pamatyti save Dievo akimis, kaip Dievas mus mato. Kada mes matom save tomis mylinčiomis Dievo akimis ir išgirstam šventosios dvasios žodžius mums tariant, tu esi mano mylimas sūnus, kuriuo aš gėriuosi, kai šventoji dvasia mums tai prabyla, tai perkeičia mus. Ir mums labai reikia tokios atgailos arba tokio minčių perkeitimo, metanojos, tokio atnaujinimo savo proto Dievo malonę, kad galėtumėm gyventi šventai ir teisiai. Nes Dievo malonė yra tas įrankis, kuriuo Dievas pasirinko perkeisti mūsų širdis. Kai kurie sako, reikia įstatymo. Įstatymas yra šventas ir tobulas. Bet įstatymas yra negailestingas. Kas gyvena įstatymu, tas bus pripažintas teisiu, jeigu laikysis viso įstatymu. Bet niekas negali laikytis įstatymu. Niekam nepavyks išlaikyti jo. Ir jeigu mes nusidedam vienam taške įstatymu, kažkur suklumpam, tai mes nusidedam prieš visą įstatymą. Ir įstatymu nebus niekas išteisintas. Išteisinti mes esame Kristuje, Jėzuje, jo darbais, jo atliktų darbų, ką jis padarė ant kryžiaus.
Ir šita malonė žinia, kai va, Dievo malonė žinia ateina į mūsų širdis, jis sukuria mumise energiją, tą norą gyventi gailestingume, gyventi džiaugsme. Ir kai Evangelija malonės yra skelbiama, rezultatas koks būna? Širdyje užgimsta džiaugsmas, meilė, ateina ramybė. Jeigu mes neturim to kaip pagrindo, bet koks šventėjimo darbas, kada mes žvelgdami žodį stengiamės savo jėgomis būti labai teisūs ir norim įtikti Dievui, bet nesuprantam, kaip veikia malonė, ateina našta, ateina sunkumas, ateina toks prislėgimas. O kada mes Dievo malonę priimam ir ilsimės jame, Dievas veikia. Ir ta silpnumo akimirka, kada mes išgyvenam silpnumą arba savo netinkamumą, tokį matome savo kūne, kad nėra manyje Dievo meilės, nėra tokio noro dabar eiti tarnauti, kažką daryti, tai nereikia savęs bandyti pripumpuoti, ką reikia padaryti tiesiog eiti prie jo malonės sosto, pas mūsų vyriausiai kunigą, aukščiausiai kunigą, Jėzų Kristų, ir ten pasiduoti. Ir kai mes ilsimės jame, kai ateinam pas jį, prislėgti, suvargę, žvelgiam į jį, mokomės iš jo romumo. Romumas reiškia suvaldyta stiprybė arba nesidraskimas toks. Mes išmokstam tokio gero malonės ritmo savo gyvenime. Ir tas suvokimas, kad Dievas yra mūsų gyvenimo režisierius, na, išlaisvina mus. Mes galim ilsėtis jame ir tai pagimdo mumise šventosios dvasios veiksmą, kur tai, kas būna atlikta per mus, palaiminimai, kurie ateina per mus kitiems, visą garbę už tai gauna Dievas, nes ne mes savo prakaitu tai padarėm. Todėl kaip bažnyčia galim mes vienas kitą padrasinti. Tu gali dabar, aš taip įsivaizduoju, tu sėdi pamaldose, gali atsisukti į savo kaimyną ir taip linktelti galvą ir pasakyti, tu Abraomo palikuonis. Kristaus teisumas yra su tavimi. Jeigu nenori sakyti, tiesiog pažiūrėk taip rimtai ir linktel galvą. Ir mes suprasim, ką tu turi omeny. Mes esam jo nuosavybė ir kaip bažnyčia stebėkim tą šventosios dvasios veikimą. Kažką Dievas daro, šitą pandemiją taip daug ką sukrata, daug ką kažkaip sudrebina. Šventoji dvasia nori mus išmokyti būti vedamais šventosios dvasios, atpažinti šventosios dvasios vėją, tą dvelksmą. Jeigu tu jauti tame tarnajame Dievui, kad yra prakaito kvapas, tavo pastangų, tavo tokios stengimus. Nurimk. Pasiduok kaip Juozapas į Dievo rankas, net jeigu esi kalėjime kažkokiam. Pripažink, kad Dievas yra režisierius. Ir ištark jam savo silpnumą, prisipažink jam ir lauk Dievo dvasios veikimą. Lauk, kada šventoji dvasia atvers tau kažkokią galimybę pajudėti, eiti pirmin, žengti žingsnį. Ir ateis jėga iš šventosios dvasios tau judėti. Jeigu tu buvai kaip brolis, va, tas neatnaujinto tokiu mąstymu ir gyveni tokioj baimė, arba randi kažkokį netleidimą, kažkokį sunkumą, kažkokį kerštavimo jausmą, atnešk tai irgi Dievui. Pasiduok jo rankas, nes tu nebūsi palaiminimas. Tu negali piktas, suirzęs, neatleidęs būti palaiminimu kitiem. Abraomo palaiminimas ilsisi, bet jis negali tekėti per tave. Jis ant tavęs, tu esi jo, bet jis negali tekėti per tave. Todėl priimk tą atleidimą, kaip Juozapo broliai, kurie atėjo su ta baime. Tiesiog priimk tą gerumą, priimk Dievo gailestingumą tau, pasilik jame, ateik pas Jėzų, atiduok savo gyvenimą. Nežinau, kokia tavo situacija, bet dabar mes melsimės kartu
Ir tu maldoji, būdamas ir vėliau prie stalų sėdėdami tiesiog vienas už kitą pasimelskim. Jeigu yra kažkokia našta situacija, kuri tau atrodo sunki, ir tu nematai prošvaistės, nematai dar to šviesos tunelio gale, nenusivilk. Juozapas 13 metų kentėjo kalėjime, bet Dievas nebuvo niekur pasitraukęs, Dievas buvo šalia. Ir aš tau pasakysiu tokia kaip paslaptį, net jeigu tu nejauti Dievo buvimo, žinau, kad jis yra tavo gyvenimo režisierius. Jis yra tavo palaikytojas, jis už tave, jis ne prieš tave. Ir sunkumuose jisai bus tavo ganytojas, jisai ves ir išves tave. Tiesiog pasiduok į jo rankas, nustok režisuoti savo gyvenimą. Išmesk lauk tas mintis, kurias šiandien skelbia tiek daug pranašų visokių mokytojų. Režisuok savo gyvenimą, tvarkyk jį pats, daryk jį pats, tenais, ką tu užsibrėži, kokių tikslų tu juos ir pasieksi. Tiek daug to yra ir tokia didelė našta žmonėm, kurie bando ir nepaneša. Pasiduoti Dievo rankas yra tokia malonė, toks gerumas, toks polsis. Kas tave slegia, paveskim į jo rankas, kad patys taptume palaiminimu, nes gavom tą palankumą iš Dievo. Taigi kviečiu dabar mus visus melsis ir prašom, kad tu, Tėve, dėl tavo sūnaus Jėzaus, dabar kiekvienam, kuris klausosi, kiekvienam, kuris yra pamaldose, kad tu, Tėve, suteiktum malonę atpažinti tavo režisūrą, tavo veikimą mūsų gyvenime. Suteik šventoji dvasia savo paguodą ir ramybę. Meldžiu šventoji dvasia, tu kalbi per savo žodį šitas tiesas, parodyk dabar mūsų dvasiai, kad atpažintume, kur tu buvai ištikimas, kur tu mus vedėjai, kad ir Tėve priėmė tavo palaiminimus, taptume palaiminimu kitiems. Paimk naštas, atiduodam jas į tavo rankas. Tėve, meldžiu, ten, kur yra tos nuosavos pastangos, ten, kur yra tas toks draskimas, įsiejimas, noras užsitarnauti, noras įrodyti kažkam kažką, meldžiu Viešpatie, kad tu savo malonę sustabdytum, nuramintum, leistum priimti tavo veikimą. Jėzau Kristau, stovim ant tavo pažadų, ant tavo žodžio ir pasiduodami tavo šventas rankas. Pavedam visą bažnyčią, visi, kurie priklauso miesto bažnyčiai, kurie atėjo šios dvasinius namus ir laiko tai savo dvasinę šeimą. Te tas palaiminimas, kurį esi skyrė šiai bažnyčiai, te pasidalinant visų Viešpatie. Ir te tavo palaiminimas apsauga lydi mus visus, mūsų vaikus, mūsų artimuosius ir visa, kas priklauso mums. To meldžiam, Tėve, mūsų Viešpaties Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Brangieji, palaiminto jum bendravimo. Jeigu turit ką pasidalinti vienas su kitu, aptarkit tai, bet leiskit ir šventai dvasiai jum kalbėti. Melskitės galbūt dar šito laiku, palaikydami vienas kitą. Te Viešpaties ramybė pasilieka šiose pamaldose su mumis. Amen.